Na ką, skaičiu, visus mes esame už kodus iš šiandienos epizodą, kad mes esame ant... kuo realiai, kad šiandien mes gaudėsim, žinokit, common minų. Common minų dabar yra gan aktyvus podas, yra 109, 117, galit pabandyti, kažkas jį nori trofėjų pasigauti, common minų trofėjų yra pasigauti šiaip labai labai lengva, tai va. Jei kas norit pabandyti jį pagauti, užsidaryti, tikrai galit ateit. Turėtumėt per valandą bent jau mano kokius 4-3 pagauti, tikrai labai geras jo kėvimas yra. Ir yra šansų blutegai pasigauti, matot, visi čia jau blutegai pagauti. Blutegas nuo 160 gramų, trofėjų 100 gramų yra, taip toliau aš jau buvau irgi užvakar čia žvėjojau. Tai va, ir pasigavau aš common minų 3 trofėjų iš čia. Ja, didžiausias man vis tiek išlieka ladogai, bet pagavau visai nemažai iš jų. Tai va, kas yra visai neblogas dalykas. Žiūrėsime ant žodžių. Kaip čia kaip, galbūt pasigausim ir mes trofėjų dar vieną. Kas, manau, gali tikrai atsitinkti, nes šitie common minų trofėjai nėra reti ir sunku pagauti. Štai, turim dar vienas common minų. Nu, štai. Išsimetam. Gerai, padedam dabar meškerę. Gerai, kažkas kibinam pirmos. Tai va, galima, tai čia galima sakyti vandenį netgi. Kas per žuvis kimba, taip toliau. Dabar kol kas nematau, va, nieks nekimba, va. Kažkas daužo, matau va žuvį, common minų. Štai, paimė ir tiesiog bėga. Tai galit matyti, ar ten didukė kimba, nedidelė, kartais pasitaiko būna ir tiesiog šitų ešerių, white brimai, kartais vendacija pasitaiko, tai aš tiesiog žiūriu, kas ten kimba, jeigu pradeda vieną iš tų rūšių, kurių nelabai norim, kaip tiesiog paimu meškerę ir per naują permetu, tai va. Ir nereikia jų išsitraukti dėl to, nes mes gaudom su labai plonais pavadėliais, taip toliau. Ten naudoju 14 gramų sinkerį, nu mažiuką, nesimatytų, kad nuprigas. S22 dydžio kabliukas, liekas ir 1,5 kg fluorokarbono 60 cm pavadėlis. Ja, taip buvo paprastai palyginus. Ir šitas spotas mepė yra F4, čia yra prie pat spono, tiesiog atsponant, va čia kažkur va. Turėtum va čia atsponį kažkur tiesiog paeisyti dešinį prie pat fish marketo čia. Kai matot, taip va, tikrai visai neblogai. Štai pirmos yra. Gerai. Čia yra common minų, žiūrėkit. 76 gramų, štai, čia markeris jau. Ta, jos ne dėl silver, jos labiau tiesiog, jeigu norit pabandyti pasigauti trofėjų, arba galit pabandyti blutegą, dabar blutegų, kaip bačių rebaž žmonių pasigauna, štai, kimba nuo antros miškirės. Gerai. Nu, dar vienas common minų, štai trofėjus. Nu va, jau ir trofėjų pasigauna, kaip mato, tikrai labai gerai kimba. Nu va, 111 gramų, common minų, labai gražiai ir įdomi, tokia visai žuvis, sakyčiau. Tai va. Nu va, jau ir trofėjų turim. Tikrai labai nustabu. Kelinta čia mūsų žuvis va 2 minutės atėjęs ir jau turiu trofėjinę common minų, kas yra nustabu. Štai dar viena, 45 gramų. Nu va, sakau, labai lengva trofėjų pagauti. Ir čia tiesiog, jei kas neturi va štai žvaigždutę, tiesiog lengva bus jum, nes kiek skirtingų trofėjų čia rodo turit, aš jau turėjau common minų, bet tiesiog jeigu neturit, galite tai tik 16 lygio dabar, nes kuori jos dabar yra, kai matot, seniau tik ladogai būdavo, dabar ir kuori, tas yra gal šiaip gan keista, nes mačiau keista matyti 16 lygio, pavyzdžiui, su trofėjinė common minų, nes seniau tik tai ladogai būdavo, tai va, visai įdomiai taip. Tai va, žiūrėsim ant žodžių. Turim jau trofėjų vieną, 3 minutės, va štai, vienas žuvis, vienas common minų tra, vienas išėdys, aš tai galim parduoti, jūs mums galima skaityti nereikalinkas. Ta, trofėjus common minų duoda 8 silverio, su biškiu, kai matot, va, sakau, dėl silverios nėra labai gera žuvis, tiesiog for fun nes labiau pagauti, arba tiesiog pabandyti užsidaryti trofėjų, arba gali tiesiog pabandyti rekordą kokį pasigauti, toliau pabandyti, nes va, pavyzdžiui, USA, regione, kai matot, nu, irgi nedidukai visi pagauti, turi šansų pasigauti rekordų visko, labai palyginus papirus, ir dabar, kai toks dar aktyvus potas jam yra, tai iš viso tas yra labai nusabus dalykas, daug šansų turit pagauti trofėjų. Tai va štai, na, pirmas biškirės turim, gerai, kimba kitos, matau, gerai, aš biškį pamažinsiu šitą cover tip, gerai. Biškį per tolį meškerį. Neleidžia padėti, va dabar gerai, štai trečios turim. Kažkas nedidelio, dar vieną common minų. 36 gramų. Gerai. Štai. Kažkandam watermelon, arbūzo. Nu va, ir štai matom jau kimba nuo antros meškerės, štai ir yra, bėga žuvis. Nice, dar vieną common minų, 19 gramų šitą. Gerai, palaukit, reik
pasikeisti cover, taip man jautresnė bus galūnė, matysim kada kimba. Ta nedidelė žuvis, nu va. Gerai, a kitos ant šitos, o pirmos nekimba, antros kai matau irgi ne. Ant trečios kol kas irgi nėra, bet kimimas man tikrai labai geras. Va daug žuvų, palyginus. Va, geriausia šiaip matyti žuvį yra naktį, dieną netaip gerai matosi. Ne, saulė šviečia, taip toliau, o naktį visiškai vanduo matosi dar kokių metrų labiau į priekį net. Galima sakyti, tiesiog dugną kiaurai permatai. Na, tas yra visai įdomus dalykas. Ir trofėjai dažniausiai ateina, žinokit, ryte, naktį, dieną gali pasikauti, nesvarbu šiaip kokių laikų, bet dienos metu dažniausiai kiaus, va, tokias nedidukas visiškai. 19 gramų gali būti ir taip toliau. Desnės tos trofėjai, man bent jau, dažniausiai išlenda ryte arba vakarė naktį. Dieną irgi gali tikrai pagauti, buvau ne vieną pagavęs, bet man vien jau mažesnių daugiau pastaiko dieną, tai va. Va tai va, visai įdomiai sakyčiau tokia žuvis. Visai patinka manių žvejybą, tokia labai nedidukė, aš šiaip labai įdomiai tokia atrodo. Tai va, štai kai matot, ko man menu. Tai va štai, ant trečios turim. Šeriukas čia pakybo. Gerai, paleidžiam, šiek tiek kažkas čia atepuori, vaitkuš pagavo. Dėjim. Na, jis dabar jos irgi mačiau, jau žmonės pagaunėjo, jau ir trofėjų yra pagautų, man rats 3,5 kilo yra trofėjus. Na, jau yra visai neblogų pagautų, dažniausiai balsaminų jie pasigauna jas. Tiesiog valkeldami, štai pirmos, čia kimba šeriukas. Ar aš ir mums nereik, dabar sitraukiam, čia jau šerys pakybės. Kai matot, 302 gramai. Gerai, štai antros peškirės turim, common minnow. 25 gramai. Štai paleisiu tą šeriuką, mums jo nereik. Gerai, nu aš ten trečios pakybo. Irgi nedidukia common minnow. Bet jos didelės ir neaugaba. Didžiausia man rodo 199 gramų pagauta, beveik 200 lygi ir. Tai va, dabar man čia rekordas, man rodo jau yra ir iškuori pagauta viena. Jau čia kurią rodo. Ai ne, dar nėra, bet matoma. Iki 199 gramų jos skimba. Tai va, matot. Didžiausia kuori bent jau kol kas pagauta, tai yra 126. Galbūt kažkas ir pagausiu rekordą. Su laiku. Štai čia yra common minnow. 55 gramų. Matot, va, net ne markerinė, bet parodė jie čiatė. Tai va. Čia markeris, bet be markerio. Irgi tokia visai įdomus toks dalykas yra. Čia jau čia ne su vieno žuvim, taip žinau, kad yra. Ir čia yra atbrimos. Atbrimo mums nereikia. Gali bėgti iš čia. Nereikalingas mums visai. Mums geriau jau duotų common minnow dar vieną trofėjų. Arba blue tagą. Labai norėčiau. Neturiu. Pagavęs common minnow. Nu va. Gerai, tai va gaila, kur ir reikia. Šiaip nereikia jos pagaut. Bet būtų, sakyčiau, visai įdomi, jeigu reiktų pagaut. Nes šiaip jie ir lengva pasigaut. Ir šiaip tokiai įdomi žuvis man patinka valadogai. Man rodos irgi nereikia, jo, mat, ir nereikia, bet jinai ten yra. Ne vienam šmėlpį jos pagauti nereikia. Jis yra biškai ir keistoka šiaip, bet ir nieko. Tokia net duka turėtų būt, manau, ladaugiai, pažiūrėjus, stiklbe kokie yra, bet tos jau nėra. Nu, man antros skimba, trečios skimba, matau. Gerai, net dukas common minnow. Štai, pribėgusios. O kybina, po kokių 19 gramų. Nu, o susliekų žaidžia. Įdomiai, čia jos taip į vieną pusę, į kitą pusę patampa ir kol užkimą užtrunka biškį. Nu va, štai trečios paimė jau 18 gramų, nedidukė. Antros padrodas nėra, gerai. Tuo, eisim, aš dabar parduosiu žuvį, dar pasižiūrėsim kafe orderio. Šiaip įdomu, ar kas ten yra. Gerai, jiem dar pažiūrėsim. Pasigavom trofėjų, matot, kaip pirko man minau. O man čia toks spaikas kažkoks buvo, nežinau. Gerai, einam, pažiūrėsim kafe. Kartais būna kafe orderis, o štai ir yra vienas. Po 15 gramų reikia 3, nu, o štai dar 10 silverio. Ką tik gavom, common minau pridavę. Ir einam į fish marketą, dar kažkur 10 silverio turėtų būti. Tas kojas ne dėl silverio, tiesiog dėl trofėjos arba for fun. Nu, 11 silverio dar aš turim, 31 silverio. Per kažkur 90 minučių. Va, tikrai sakyčiau,
įdomi tokia žuvis, galite ateiti pamatyti pasigauti trofėjų. Bet esat 16 lygą, nėra jiems svarbu koks kabliukas, tiesiog naudokit va S22 kažkur iki S24 ir viskas, pagausit tą trofėjų, taip toliau. Ta, vien žodžiu, šitam pasodai bus tiek, labai ačiū visiems, kad žiūrėjot, mums buvo užmiškutis, nepamiršau visos like, subscribe mygtuką, susitiksim kitam pasodai, iki.